Gerai, gerai, duodam, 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 pavalio, pavalio, duodam, į mane, kėl, į mane, stop, stop, čiš, dešiniau, dar dešiniau, o, dešiniau, gerai, duodam, duodam, į mane dar tiesiai, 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 eina, gerai, gerai, vos, vos, siūsiu dešiniau, aha, eina, ne, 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 į kairę, ne, į mane, aha, į kairę, vos, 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 į kairę, aha, ne, ne, stop, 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 nu, į kairę, dar kairiau, aha, ateina, gerai, ateina, duok, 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 aha, gerai, eina, eina, pavaliau, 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 stok, dar stok, stok, stok dar, stok, o, apsistok dar, nu, ir dar tiesiai, o tepa, nu, mano mašina! Ačiū labai! Nėra už kų. Toks mano darbas. Laimingo kelio.